Kalvarija – vienas seniausių Užnemunės miestų. Jo istorija rašyti pradėta 1660 metais. Tais metais pirmą kartą rašytiniuose istoriniuose šaltiniuose paminėtas kaimas, įsikūręs miškingame Šešupės slėnyje. Tačiau šio krašto istorija siekia ir kur kas senesnius laikus. Šias vietovės ir juose gyvenusius žmonės dar pirmajame amžiuje aprašė romėnų geografas ir keliautojas Tacitas, vadindamas vietos gyventojus suduviais ir darbštesniais už germanus. Šiuose kraštuose rasta akmens amžiaus gyvenvietė, iškasti 7 bei 3 tūkstančių metų senumo mūsų protėvių palaikai. Dalis jų saugoma Marijampolės kraštotyros muziejuje. Miesto privilegijos ir herbas Kalvarijai suteikti 1791 metais. Miestas sparčiai vystėsi. 20-ojo amžiaus pradžioje Kalvarijoje veikė 9 fabrikai, ūkininkų draugijos, spaustuvė, keletas knygynų. Buvo pagyvėjusi kultūros ir švietėjiška veikla. Iki antrojo pasaulinio karo 80% Kalvarijos gyventojų sudarė žydai. Iki šių dienų išliko daug žydams priklausiusių pastatų, restauruojamas sinagogų kompleksas. Nemažai lėšų restauracijos darbams skyrė Vokietijos labdaros fondas Zeit. Pergyvenusi keletą karų, sovietmetį, Kalvarija tapo savivaldybės centru. 2000 metais, kovo 19 dieną, surengti pirmieji rinkimai į Kalvarijos savivaldybės tarybą. Pirmuoju savivaldybės meru išrinktas Jonas Dzirmeika, kuris po 3 metų perrinktas dar vienai kadencijai. Kalvarijos savivaldybė nedidelė, viskas matyt kaip ant delno. Ir tai, kas daroma arba nepadaroma, tai vis tiek visi mato tiek ir tarybos nariai, tiek ir savivaldybės administracija, tiek ir patys gyventojai. Kalvarijos savivaldybė yra pietinėje Lietuvos dalyje. Vakaruose ribojasi su Vilkaviškio rajono savivaldybe, rytuose su Lazdijų rajono savivaldybe, pietuose su Lenkijos Respublika. Savivaldybės plotas 440 kvadratinių kilometrų. Savivaldybės teritorija suskirstyta į 4 seniūnijas – Kalvarijos, Sangrūdos, Liubavo ir Akmeninų. Savivaldybėje gyvena apie 14 tūkstančių gyventojų. Kasmet net po keletą procentų savivaldybėje sumažėja nedarbo lygis. 2002 metų pradžioje jis buvo didesnis kaip 21%, 2003 metais 18, o 2004 metų pradžioje jau tik 14,1%. Mažėja bedarbystė, tai galima tuo vėl stipriai džiaugtis, nes jeigu palyginus pagal 2000 metus, kada įsikūrė Kalvarijos savivaldybėje, buvo apie 1800 bedarbių, tai šiuo metu nepilnas 1000. Vadinasi, irgi vėl judam tą linkmę, kad, na, kad ir nedidelės darbo vietos, bet jos kuriasi, kad ir nedaug, bet jau žmonės vis tik tai neina į darbo biržą, matyt, randa savo vietą gyvenime, tai tie didieji pliusai, kurie, na, teikia optimizmų. Tačiau nedarbas Kalvarijos savivaldybėje vis dar vienas aukščiausių šalyje. Bendras šalies nedarbo lygis 2004 metų pradžioje buvo 9,8%. Kalvarijos savivaldybėje iš viso veikia 138 įmonės. Daugiau kaip trečdalis jų prekybinės. Savivaldybėje palankios sąlygos aptarnavimo ir paslaugų infrastruktūros plėtrai. Puiki geografinė padėtis, per teritoriją nutiesti geležinkeliai Kaunas-Alytus, Šeštokai Suvalkai Varšuva, tarptautinė magistralė Via Baltica. Šalia magistralės kuriasi degalinių tinklas, maitinimo paslaugas teikiančios užeigos. Viena didžiausių ir sėkmingiausiai dirbančių Kalvarijos savivaldybės įmonių uždaroja akcinė bendrovė Kratonas. Kratono kepykloje per parą iškepama apie 18 tonų juodos duonos bei pirago gaminių. Bendrovė nuolat plečia gamybą, tobulina įrangą, technologijas. 2002 metais veikti pradėjo ir Kratono malūnas. Visas malūno gamybos procesas kompiuterizuotas. Per parą sumalama apie 40 tonų miltų.
gaminami ekstra klasės, aukščiausios, pirmos bei antros klasės kvietiniai miltai. Nedideliais kiekiais malami ir rūgiai. Žemės ūkio bendrovė Šaltekšnis veiklą pradėjo nuo nedidelio šeimos ūkio ir per 10 metų išaugo iki nemažos pieno perdirbimo įmonės. Kasdien Šaltekšnis superka apie 10 tonų pieno, kuris bendrovės cechuose perdirbamas į grietinę, varškę, sūrius. Bendrovės produkcija realizuojama Lietuvoje. Pieno produktus gamina ir Kalvarijoje įsikūręs bendrovės Marijampolės pieno konservai cechas. Kalvarijos savivaldybėje veikia keletas medžio apdirbimo įmonių. Stambiausia jų uždaroja akcinė bendrovė Juodeliai. Akmeninių seniūnijoje įsikūrusiame ceche per mėnesį perdirbama apie 4,5 tūkstančių kubinių metrų medienos. Bendrovėje gaminami padėklų ruošiniai. Per mėnesį jų pagaminama daugiau kaip 2 tūkstančiai kubinių metrų. Įmonės vadovai siekia gerinti darbo sąlygas. Vis mažiau gamyboje naudojama fizinė žmonių jėga. Žmonės keičia šiuolaikiškos mašinos. Bendrovėje Juodeliai dirba 100 žmonių. Padėklų ruošiniai gaminami ir uždarojoje akcinėje bendrovėje Jusevičių medis. Per mėnesį įmonėje perdirbama apie 2 tūkstančiai kubinių metrų medienos ir pagaminama apie 1000 kubinių metrų padėklų ruošinių. Jusevičių medyje dirba 80 žmonių. Kalvarijoje taip pat veikia krovinių bei keleivių pervežimo paslaugas teikiančios įmonės. Stambiausios jų uždaroja akcinė bendrovė Marbeta, Gintauto Naviko pervežimų įmonė. Vienas iš pagrindinių Kalvarijos savivaldybės teritorijos gyventojų pajamų šaltinis yra žemės ūkis. Savivaldybės žemės ūkio naudmenys sudaro 33 tūkstančiai hektarų. Įregistruota 840 ūkininkų ūkių. Kalvarijos savivaldybėje daugiausiai ūkininkaujama nedideliuose 50 hektarų žemės ūkiuose. Tik 5 ūkininkų ūkiai užima didesnį kaip 100 hektarų žemės plotą. Pasėlių struktūroje vyrauja grūdinės kultūros, vasariniai bei žieminiai javai. Auginamos techninės kultūros, vasariniai ir žieminiai rapsai, cukriniai runkeliai. Augalininkystėje specializuojasi stambiausia Kalvarijos savivaldybės ūkininkė Rūta Grigaliūnienė. 600 hektarų plote auginami kviečiai ir rapsai. Ūkininkė pasinaudojo jau ne vieną ES žemdirbiams teikiamą paramą. Už gautas lėšas buvo perkama žemės ūkio technika. Rūta Grigaliūnienė savivaldybėje garsėja ne tik sumanių ūkininkavimų, tačiau ir kruopščiai prižiūrima bei puoselėjama sodyba. Gyvulininkystės srityje svarbią vietą užima pieno bei mėsos gamyba. Stambiausias pieno gamintojas savivaldybėje – Vazniškių žemės ūkio bendrovė, laikanti 200 karvių ir per dieną primelžianti apie 3 tonas pieno. Kalvarijoje 1999 metais įsteigti globos namai vienišiems seneliams bei žmonėms su negale. Čia vienu metu gyvena 26 žmonės. Sangrūdos kaime esančiuose vaikų laikinuosiuose globos namuose gyvena 28 vaikai. Kalvarijos savivaldybėje veikia 10 ugdymo įstaigų, 3 vidurinės mokyklos, 5 pagrindinės bei 6 pradinio ugdymo skyriai. Bendrojo lavinimo įstaigas lanko daugiau kaip 2,5 tūkstančio moksleivių, dirba 267 pedagogai. Pastaraisiais metais Kalvarijos savivaldybėje pradėta intensyviai plėtoti turizmą. Tai dar nauja, tačiau perspektyvi sritis. Kalvarijos savivaldybė pasižymi vaizdingų kraštovaizdžių. Šiaurinėje dalyje lygumos, pietinėje dalyje aukštumos. Kraštą puošia ežerai. Vietiniai gyventojai bei svečiai mėgsta Orijos ežerą. Jis tyvuliuoja tik už keletos kilometrų nuo tarptautinės magistralės Via Baltica. Čia planuojama įkurti kempingą. Kalvarijiečiai didžiuojasi miškais apsuptų gražuolių Jurgežerio ežerų. Vasaromis ant ežero kranto veikia įvairaus pobūdžio vaikų bei jaunimo stovyklos. Mėgstantys ramybę bei romantiką renkasi mažesnius nuošalius ežerus.
Savivaldybėje pamažu kuriasi kaimo turizmo sodybos. Pavargę nuo kasdieninių darbų ir miesto triukšmo, kviečiami pailsėti ramioje seno vandens malūno pastate įrengtoje sodyboje Gazdų malūne. Savivaldybę pažinti iš arčiau galima keliaujant dviračiais. Turistų patogumui dviračių maršrutai aprašyti informaciniuose leidiniuose. Dviračiais savivaldybės apylinkėmis keliauja ne tik vietiniai gyventojai. Po gražias apylinkės pasižvalgyti mėgsta ir svečiai iš užsienio šalių. Keliaujant po šį kraštą, galima pamatyti nemažai unikalių 20-ojo amžiaus pradžioje statytų molio statinių. Tai liudija, jog šiuose kraštuose gausu kokybiško statybinio molio. Manoma, jog jis vienas geriausių Europoje, tinkantis ir keramikos gamybai. Žiemomis viena iš aukštesnių kalvų virsta slidinėjimo trasa. Kalvarijiečiai aktyviai dalyvauja kultūrinėje veikloje. Kalvarija garsina ne vieno tarptautinio folkloro festivalio laureatai, ansamblio Diemedis nariai. Smagias kaimo dainas kalvarijiečiai traukia kartu su kaimo kapelų giminės Gegužio žiedai muzikantais. Įvairiose šventėse linksmina Kalvarijos pučiamųjų orkestras, atšventęs jau 85 metų veiklos sukaktį. Respublikinėse dainų šventėse, koncertuose užsienyje dalyvauja tremtinių choras. Šiuolaikiškas dainas dainuoja moterų choras. Menininkų, dainininkų, šokėjų būrį papildo artistai, teatro titnagas nariai. Nagingumu stebina tautodailininkai. Taigi, kalvarijiečiai ne vien duona sotus. Tuo įsitikinti galima tik apsilankius jų gražiai tvarkomose gyvenvietėse, išpuoselėtose sodybose. Atvykusieji paviešėti, čia yra svetingai priimami, taip kaip tik leidžia ištekliai ir dosni sudūrę širdis.